Šilalės privačioje greitosios medicinos pagalbos stotyje ambulansas dirba per 20 darbuotojų. Šalyje nuo koronaviruso pradėjus skiepyti medicinos darbuotojus, šiai stočiai atiteko 12 skiepų dozių. Tačiau paaiškėjo, kad pusė šių skiepų atiteko ne greitosios medikams, o Vilniuje gyvenančiam stoties vadovui Ričardui Useliui, jo šeimai ir net vienam giminaičiui. Verslininkas aiškina, nieko blogo nepadaręs. Mes gavom vakcinas, nuvažiavom ir dar palikom ligoninėje. Bet sakykit, ar jums priklauso ir jūsų šeimos nariam pagal tą sąrašą? Aišku. O kodėl? Todėl, kad man, pavyzdžiui, iš vis priklauso. Diabetas, šuntuota širdis, aš iš vis turiu. O jūsų šeimos nariai, kodėl buvo paskiepyti? Pas mus yra savanoriai, ruošiamės, nes pusė stočių serga. Jeigu taip. Bet sakykit, bet jie nesavanoriavo dar iki šiol. Turite... Da, nu tai todėl, kad neskiepyti ir bijo savanoriauti, tikrai pasakys. Anot rajono mero, policija aiškinasi, kaip šalyje draudžiant judėti tarp savivaldybių, Uselio šeima ir giminaitis pateko į Šilalę. Pasak savivaldybės, skiepijimų asmenų sąrašą sudarė Šilalės greitosios pagalbos stoties direktorė ir savivaldybės tarybos narė Loreta Kalnikaitė. Ligoninės personalas patvirtino, kad šitą sąrašą jiem pateikė būtent šita tarybos narė. Mes turime savivaldybėje ir antikorupcijos komisijas. Taip pat yra etikos komisija, kadangi šie veiksmai yra susiję ir su mūsų tarybos nare, todėl mes prašysim tiek vienos, tiek kitos komisijos, kad įvertintų. Paaiškinti, kodėl įskiepijimo asmenų sąrašai traukia ne medicinos darbuotojus, o vilnietį verslininką, jo šeimą ir giminaitę, pati Kalnikaitė žurnalistams atsakyti sutinka tik telefonu. Aš nežinau, aš nesu tyrėja ir aš nieko nepapasakau. O kaip jūs juos įtraukėte į tą sąrašą? Jie pasiprašė? Nei apie sąrašą, nei apie pavardės, aš nieko nekalbu. Pats Ričardas Uselis į Šilalę planuoja vykti ir po 3 savaičių, bei skiepytis antrąją vakcinos doze. Nu, o kaip jūs galvojat? Dabar, arba, reiškia, patirioja valdžia dar, reiškia, 6 skiepus, jeigu čia sugalvus. Nežinau, ką čia spręs. Viskas gerai padariau, aš nieko čia nenusižengiu. Ar be eilės nuo COVID-19 paskiepyti asmenys turėtų būti vakcinuojami ir antrą kartą, ministerijos ir prezidentūros nuomonės išsiskiria. Geras klausimas, jį šiandieną dar negalėčiau atsakyti, nes situacija tikrai unikali ir kokie dar bus sprendimai matysime, nes čia vėl matyt bus 2 stovyklos, ar skiepas išpiltas, ar apskritai turim moralinę teisę tokie būti žmonės skiepėjami toliau. Mūsų nuomonė yra nustatyta labai aiški vakcinavimo eilė. Ir tos eilės be abejo ir reikia laikytis. Tai jeigu tiem žmonėm nepriklauso pagal tą eilę gauti vakcinos, tai ta vakcina ir neturėtų būti gauta. Paaiškėjus, kad kai kurie asmenys nuo koronaviruso šalies skiepijami ne pagal tvarką, prezidentas iškviestam sveikatos apsaugos ministrui pažėrė kritikos. Prezidento nuomonė tikrai yra gerai, kad sveikatos apsaugos ministerija vakar ėmėsi žingsnių, tačiau jų nepakanka ir žvelgiant į ateitį ir ypač į tą periodą, kai bus vakcinuojama žymiai daugiau žmonių negu vakcinuojama šiuo metu. Prezidentūra ministerijai siūlo diegti elektroninę sistemą, kuri tikrintų, ar skiepijamas asmuo tikrai atitinka vakcinavimo sąrašo kriterijus. Taip pat siūlo aiškiau apibrėžti, kaip judama nuo vienos prioriteto eilės į kitą ir ragina geriau koordinuoti visą vakcinavimo sistemą. Sveikatos apsaugos ministras atsakomybę perkelė savivaldybių administracijoms. Šios turėtų kontroliuoti visą skiepimo procesą ir aiškintis visus pažeidėjus. Tik pati savivalda geriau žino, kokie konkretūs žmonės dirba su COVID liga sergančiais pacientais ir kokie konkretūs žmonės atitinka tvarkoje nustatytas sąlygas. Tai užtikrins didesnę tvarką ta prasme, kad bandymas sveikatos ministerijos ar vyriausybės kažkokiu būdu per 60 savivaldybių, per 100 skirtingų įstaigų, nuo globos namų, poliklinikų, ligoninių, sužiūrėti ir nešti politinę atsakomybę. Skiepimo pažeidimus Šilalėje, Vilniaus Žalgirio klinikoje, Šilutės ir Panevėžio ligoninėse tirs specialiųjų tyrimų tarnyba. Reporteriai Nerija Kaulakienė ir Paulius Juodsnukis.